Sveiki. Sveiki visi ir šiandien pas mus svečiuose Andrius. Prisistatyk. Jo, tai esu Andrius, studijuoju užsienį, Olandijoje ir Rotterdame. Esu antrakursis šiuo metu, studijuoju International Business and Management Honors Program. Ir jo, ir šiandien ketinu papasakot truputį daugiau apie savo gyvenimą Rotterdame. Apie pačią Olandiją, studijas Olandijoje, ateities planus. Jo, galbūt. Taip, tai einam į priekį ir paklausinėkim, kaip gyvena Andrius. Nu, super, važiuojam. Taip, tai papasakok visų pirma, kaip tu atsiradai Olandijoje, nes kiek žinau, buvo tavo du pasirinkimai, Danija ir Olandija. Aha. Jo, tai pradžiai buvo jo du pasirinkimai Danija ar Olandija. Jo, mano prioritetas galbūt buvo studijų kokybė. Bet po to, kaip gavau du laiškus iš Danijos ir Olandijos, kad esu ten ir ten priimtas, tai jo, pradėjau lyginti studijų kokybę. Pasirodo, kad Olandijoje šiek tiek geresnė studijų kokybė. Ir lyginau programas. Programos buvo, tarkim, Olandijoje platesnio masto, kuri eina tarptautinis, jo, verslo teisė, po to ekonomika, marketingas, finansai, projektų vadyba, taip toliau, taip toliau. O Danijoje programos buvo labiau specializuotos. Ties viena kryptim, marketingas arba finansai. Tai aš taip mašiau, kad visgi geriau yra plačiau eiti, tada vėliau gali specializuotis, kur tau patinka. Jo. Ir dar lyginant, aišku, miestus, Rotterdamas su... Ten buvo toks mažas miestas Koldingas. Tai jo, Rotterdamas kaip didžiausias uostas Europoje, antras pagal didumą Olandijoje, tai automatiškai daugiau perspektyvų, galimybių, jo. Supratau, tai tai esminis faktorius, kodėl pasirinkai būtent Olandiją, o ne Daniją, buvo studijų programa ir tada jau tokie papildomi kaip miestas sąlygos. Jo. Supratau. Jo, būtent. Gerai, tai papasako, kaip atrodo tavo eilinė studento diena. Eilinė studento taip, diena. Būtent. Aišku, ne visos yra vienodos, bet nu tokie... Jo, va būtent, aš tą ir norėjau pabrėžti, kad mano galbūt atrodo kitaip negu mano klasiokui. Žinoma. Bet nežinau, aš tai mėgstu anksti keltis, nors anksčiausiai klasė prasideda 9 valandą pas mumis, bet aš keliuosi 6-7, atsilik dar kokių darbų, atsakyti e-mailus, ar ten gal kažkas buvo užsilikę. Tada greit kažką užkasti ir važiuoti į universitetą. Aišku, Olandija tai automatiškai dviračių kraštas, tai mini su dviratuku. Jeigu blogas oras, be jokių problemų gali pasiimti viešą į transportą. Jo, paskaituose, jo, susitinku su klasiokais, jo, priklausomai nuo dienos, kartais būna, kad paskaitos vyksta kiekvieną dieną. Kartais būna, kad daugiau paskaitų susideda, tarkim, antradienį ar trečiadienį ir pirmadienis lieka laisvas. Nu, tai galbūt dar net geriau. Nu, ir ką, po paskaitų žiūrint, kokia diena, pirmadienis, antradienis ar trečiadienis. Tada dažniausiai aš grįžtu namo, atsilieku dar kokių darbelių. Dabar, kai nusipirkau naują abonementą, jo, naują abonementą į sporto salę, tai lankau jogos klasės ir meditaciją. Supratau. Jo, bet šiaip, jo, dažnai mane draugai sutinka sporto salę irgi. O penktadienis, šeštadienis, ketvirtadienis, tai jo, dažniausiai einam kur nors pasikultūrinti į miestą su draugais klasiokais, jo, kolegom. Supratau. Tai, žodžiu, dienas taip ir plaukia. Jo, va būtent. Taip, kaip pasakai, kaip keliauji į paskaitas, paminėjai dviratį, ar dviratis buvo pirmas dalykas, kurį įsigijai? Po pirmos savaitės nusipirkau dviratį. Lygiai po pirmos savaitės, nes ten nėra tokie dideli atstumai, bet ten
be dviračio esi kaip be rankų praktiškai. Mhm. Kadangi dviračių takai yra kuo puikiausiai išvystyti, susikimas yra tiesiog nuostabus, tai jo, tai dviratis yra būtinybė. Supratau. Gerai, tada, kaip ir žinome, studijos Olandijoje yra paremtas praktika. Ar tai yra tiesa? Jo, tai yra tiesa. Ir, pavyzdžiui, bent jau Rotterdam Business School, tarkim, praeitam projekte, ką turėjom, aišku, praktika, nėra jokios praktikos, bet teorijos. Tai turim du modulius, yra teorija ir praktika, einam teoriją ir po to tą teoriją pritaikom kur nors, jo, tarkim, darom kokią analizę kompanijai. Pavyzdžiui, turėjom irgi vieną kompaniją Rotterdame norėjo plėstis į užsienį, tai parinkom dvi šalis, kiekvienas asmeniškai žiūrėjo pagal save dvi šalis ir jas analizavom visais lygiais, politiniu lygiu, ekonominiu lygiu ir jo, sprendėm, kur geriausia. Tarkim, tą kompaniją, ja, išvystyti. Pavyzdžiui, dabar šiam blokė, ką mes studijuojam, mes einam simuliaciją. Irgi reali verslo simuliacija, kur keturiese komandoj dirbam. Ir esmė tame, kad ten viskas praktika. Turi savo verslą, mes dviračius pardavinėjam, turi biudžetą, yra investuotojai ir tu dėstai. Tarkim, nori daugiau pasamdyti jo, darbo jėgos, investuoji kažkur, reklama, taip toliau, taip toliau. Jo. Supratau. Tai, ja, sakau, tai super. Pirmiausia, stengiatės į kažką, į tam tikrą aspektą pažvelgti iš teorinės pusės, šiek tiek susipažįstat iš jo. Jo. Ir tada gilinatės per praktiką ir imat konkrečius, realius pavyzdžius. Ir juos nagrinėjate. Būtent. Gerai, tai einam toliau. Aha. Ir pakalbėkime dabar apie apie tavo po paskaitinę veiklą ir apie tai, ką veiki po paskaitų. Taip. Po paskaitų. Tai jo, kaip ir minėjau, pirmadienis, antradienis, trečiadienis. Po paskaitų žiūriu, kas yra atsilygę, turiu menį pasivyju, gal kažkas neužbaigta, kokie darbai, namų darbus padarai ir tada priklauso kaip kam, aš taip pat dirbu, tai būna jo, kad savaitgaliais dirbu, bet kaip esu studentų ambasadorius, tai būna tas darbas maždaug iki 5-6 vakaro. Tai būna, kad baigi paskaitas antrą ir lėki iki ofiso, jo, atlikti kitus darbus. Gerai, tai prie to paties apie tavo darbą, esi studentų ambasadorius. Jo. Taip. Tai kaip juo tapai, kodėl tapai, ar juo gali tapti bet kas? Aha. Jo, tai visų pirma studentų ambasadorių. Tarptautiniu studentų ambasadoriu gali tapti bet kuris studentas, bet aišku, kiekvienais metais jie yra skirtingi. Ir dažniausiai komanda studentų ambasadorių sudaro 4 žmonės. Taip. Jo. O kaip viskas prasidėjo, tai galbūt nuo pačio iniciatyvos, nes aš labai domėjau studijom užsienį. Buvau perėjęs visus dokumentus, visas aplikacijas ir žinojau, kaip kas daros. Paprasčiausi dalykai Olandijoje, ten, kaip banko sąskaita susikurti, kaip veikia stipendijos, taip toliau buvau pats darbą susiradęs barmenų. Ir tokie dalykai, ir jie pravirčia studentam. Tai galbūt buvo... Jo. Ir čia žiūri, turi dviratininko, jo? Nedaug, bet yra. Jo, ir pats daug dar savo norėjau. Buvo ir lietuvių moksleivių atvykę į Olandiją ir pasitikomės juos, pravedėm ekskursiją po universitetą ir tokie dalykai susidėjo. Ir tada, kaip aš įsinčiau, nes buvo
buvo balandžio mėnuo. Mhm. Ir jie internete paskelbė darbo pozicijas, kurių ieško. Ir buvo, buvo studentų ambasadoriai. Mhm. Ir aš galvoju, nu nieks per galvą neduos, reikia pabandyti. Tai aš parašiau motyvacinį laišką, įsinčiau savo CV ir gavau po kelių dienų kvietimą interviu. Nuėjau interviu, ten pasirodo 6 žmonės sėdė. Rimčiau nei atrodė. Jo, 6 rimti žmonės sėdė. Jo, ir biškį susistapinau, biškį galbūt nejauku pasidarė, bet po to, pradedant nuo, aišku, pagrindinių klausimų, papasakok apie save, apie buvusią darbo patirtį, stiprybės, silpnybės. Taip. Įsivažiavom, po to davė dar situacinių tokių klausimų, pavyzdžiui, mes užrezervavom kambarį, turime į klasę. 20 žmonių ekskursijai, bet atvažiuoja 40 žmonių. Ką tuo atveju darytų? Mm-hmm. Ir turi sugalvoti ant vietą. Čia būtent ties problemų sprendimo įgūdžiai. Jo, situaciniai tokie. Nu ir šiaip netaip atsakiau ekspromptu. Ir jo, galbūt patiko mano patirtis, dar daug aš jiems buvau, vaidenausi daug, tai tam renginį dalyvau, tai anam. Neleidai tavęs pamiršti. Jo, ir tas daug prisidėjo. Ir po kelių dienų gavau pasiūlymą dirbti studentų, tarptautinių studentų ambasadorių. Tai esu labai patenkintas ir dėkingas labai universitetų už šią galimybę. Supratau. O tu minėjai, kad studentų ambasadoriai yra renkami kiekvienais metais? Jo. Kadangi studentų ambasadoriai gali būti antro kurso studentai, aha, o mes dabar, kai baigsim metus, mes važiuojame į praktiką, automatiškai mums niekai, ir tada vietoj mūsų kažkas kitas. O studentų ambasadoriai iš įvairių šalių, turim vieną merginą iš Seišelio, prie Madagaskaro, jo, kita yra Rumunė. Po to turim dar prancūzę iš Tailando, taip pat merginą. Žodžiu, aš merginam tik apsitas. Nesiskundi. Žodžiu, labai tarptautinė merginom netgi. Jo, būtent. Supratau, tai darbas yra labai fainas, kaip iš tave supratau. Labai fainas ir įvairus labai. Ir įvairus. Ir būtent studentų ambasadorium gali tapti kiekvienas norintis ir turintis ištektinai motivaciją. Jo, ir nebūtinai studentų ambasadorių. Turime oficialioj svetainiai tokį skelbimų lentą ir universitetas siūlo darbus. Tai sakau, aš nežinau, čia nuostabi galimybė ir tuo labiau, kad jie yra lankstus su tavo studiju, kadangi tu studijuoji tam universitete. Tai labai tvarkingai viskas suorganizuota. Gerai, tada dar labai noriu paklausti apie pačias studijas, bet konkrečiai apie paskaitas. Pavyzdžiui, apie dėstytojus. Visi turi savo mėgstamiausią ir netaip mėgstamą dėstytoją. Tai aha, ar turi pat mėgstamiausią ir kodėl jisai ar jinai ir kuom jisai ar jinai pakerėjo tave? Aha. Čia ties tuo klausimu turiu labai juokingą istoriją. Tai buvo pati mokslo metų pradžia ir buvo dar tik tai tie introductionai visi. Taip. Ir esmė tame, kad aš važiavau su dviračiu iki universiteto ir pradėjo lyti. Tai automatiškai sunku minti, kol nusigavau iki universiteto, visas šlapės. Ir tada nuėjau pavėlavęs į klasę, pati buvo pirma klasė. Klasė buvo lyderystė ir saviugda, labai įdomu tarp kitoko. Ir pasibarškinu į duris, atidarau, sakau, atsiprašau, pavėlavau, atsisėdau. O kaip tik ta mokytoja tikrino tą sąrašą moksleivių. Ir sako, čia yra vienas mokinys iš Lietuvos. Sako, kuris čia, prisipažinkit. Sako, aš. Nu, ir tada jinai jau man sako lietuviškai, labas, Andriau, malonu, aš Judita.
Nu, tai pasirodo lietuvių mokytoja. Jinai jau, aš nežinau, jau ar 10 ar 12 metų jau kaip mokytojauja užsienį. Ir sakau, kažkas buvo, nu, nerealaus. Susitikau ją, iš karto radom bendrą kalbą. Mhm. Ir ta paskaita pati labai, labai įdomi. Turėjau vienį lyderystę ir saviugdą, kad kaip reikia dirbti komandoj, kaip veikia, jo, kaip veikia tavo mąstymas, kodėl būna, kad atidėlioji darbus, mm-hmm. kaip prisiversti. Nu, tokie psichologiniai dalykai, sakau, labai įdomiai. Mm-hmm. Ir sakau, Judita, jeigu žiūri tą video, linkėjimą iš Lietuvos. Na va, kaip smagu, kad atradai tautiečių ir būtent jo. Savo universitete. Taip. Tada pakalbėkime apie tai, kad taip pat dauguma Olandijos universitetų akcentuoja tai, kad yra labai tarptautiški ir yra studentų ir dėstytojų iš viso pasaulio. Ar susidūrėjai su tuo ir kokie pliusai darant grupinius darbus su studentais iš Azijos, iš... Nežinau, iš kokių... Iš Azijos, manau, tikrai turi kolegų. Aha. Tada papasakok pas. Ja. Tai esmė tame, kad Olandijai, kas jokingiausia, kad yra, kad tų pačių Olandų yra mažai. Ir, pavyzdžiui, iš praeitų metų mano klasiokai, net prikolinas, jie vis sakydavo, kad vasarą, jeigu važiuoji į Amsterdamą ar kad net Rotterdamėsi, kartais net neapsimoka olandiškai šnekėti, nes tiek daug tarptautinių yra žmonių, tarptautinių studentų. Bet čia iš tikro buvo viena mano priežastis važiuoti į užsienį, į Olandiją dėl tarptautiškumo, dėl žmonių, mhm. turimini, kad jo, daug išmoksti, daug kultūrų. Nežinau, aš galėčiau valandų valandą šnekėti su tai žmonėm, nes, sakau, turiu dabar klasiokų iš Abu Dabio, iš Dubajaus, iš Čikagos, Bankoko. Sakau, daug iš Europos yra žmonių, nu, nerealu. Aišku, turi perprasti šiek tiek, kadangi kitos kultūros, kiti mąstymai, kitos vertybės. Mhm. Bet čia pats tas ir yra įdomumas, kad sužinoti, kaip kiti masto, kaip kooperuotis, ir labai yra smagu. Labai yra smagu ir būdavo, kad turėdavom vakarienę pas vieną klasioką, jis ten savo nacionalinius mm-hmm. patiekalus pagamindavo, ar ten kokių lūktuvių parveždavo. Nu, sakau, tas ir yra jėga. Supratau. O tai kuo tu stebinai užsieniečius? Aš? Blema, aš žinok, nesu geras tas, kaip tas šefas, bet buvau iškepęs kaip tas duonas su sūriu. Labai geras tai labai variantas, o ką? Labai patiko, jo. Žinoma, taip. Gerai, tai pliusų yra daug, o galbūt turi kokį labai juokingą ir absurdišką nutikimą, kuris įvyko būtent dėl kultūrų skirtumų ir nesusišnekėjimo. Mhm. Iš tikro, kad kažkokia specifinio, nelabai esu turėjęs, bet tokių yra jokingų, kur kartais būna net truputį ir nejauku, ir kartais ir jo, ir susijokiam, bet kažkokio tokio atvejo nelabai. Bet būna, kad kartais ir nesusišnekam, pas kitų akcentai yra, turėjau niekad tokie, jo, tai būna kartais neprigirdi, bet jo, tas ir yra, turėjau jį smagu, nes gali ir pats iš savęs pasijuokti kartais, žinai, kad pas tavęs ar akcentas ar dar kažkas, ten labai žmonės yra open-minded atviri mhm. ir jie labai vertina tai Supratum. Unikalumą, jo. Tai, žodžiu, nėra vieno įvykio, nes viskas nutinka kiekvieną dieną. Jo, būtent. Supratau. Gerai, tada dar žinau, kad kitais metais vyksi į Miami atlikti projektą.
Jo. Jo, tai... Laugiu, nes laugiu jau vasario mėnesį. Vasario mėnesį. Jo. Gerai, tai papasako, kas per projektas, kodėl Miami's ir ką tu ten darysi. Aha. Tai ką turėjau omeny, kad studijos yra praktika paremtas, kadangi antrais metais, dabar kai esu antrakursis, turim tarptautinį projektą, kur galėjom pasirinkti arba daryti Graikijoje, Barcelonoje, Šanhajuje, Taivane, Kanadoje, Etiopijoje. Ir kaip aš pradėjau tą Honors Program, tai mums buvo galimybė vykti į Miami. Tai vėlgi, čia paremta viskas praktika, kadangi dabar mes iki vasario mėnesio mano projektas yra susijęs su blockchainu, kadangi mes norim integruoti blockchaino technologiją į Rotterdamo uostą. Ir Miami's turi irgi didelį uostą, bet tas uostas yra šiek tiek kitoks, kadangi ten pagrindinis verslas yra kruizai. Ir jie po Bahamus važinėjo iš vieno. Tai ten irgi norėtume integruoti blockchain technologiją, tai dabar mes darom analizės, tyrimus, research, ieškom visų tų būdų. Tai čia tokia labiau praktinė dalis. Ir po to vyksim į Miami žiūrėti, kaip viskas veikia, kaip kas. Tai va, tai čia toks projektas, kur eina per visus metus. Kiti vyksta į kitas šalis. Tai sakau, čia nuo pasirinkimo, bet... Bet dėl to ir vadinas tos studijos Rotterdam Business School International Business and Management, kad tą international jie pabrėžė. Nesakau, ir praktiką gali važiuoti atlikti belekur. Belekur turėjau menį pasaulyje. Kur tu tikrasi? Ketvirtais metais gali išvažiuoti studijos užsienį, taip pat universitetas turi labai daug partnerių. Tai sakau, pažįstu žmonių, kur buvo ir Meksikoje, ir Australijoje, ir Azijai, Afrikai, skum. Crazy, super. Crazy. Yeah. Tai skamba labai įdomiai, o kiek laiko būtent truks tavo viešnagė Miami? Dvi savaitės. Dvi savaitės, super. Nu, žiūrėsim, kaip bus, nes praeitų metų studentai dar buvo, kad važiavo į Miami, pabuvo dvi savaitės, projektas baigęs. Jie sako, mes dar nuvažiuosim į Kubą prie tą pačią. Jo, tai nežinau, gal irgi planai pasikeis. Jo, bet sakau, universitetas labai rūpinas ir finansuos mums apgyvendinimą ir maistą. Tai mums beliko nusipirkt bilietus, o bilietus nusipirkom praeitą savaitę. Oi, ir, tai čia jau... Ir nepatikėsit, aš pats likau apakęs už bilietus, sumokėjom 230 eurų. Pirmyn ir atgal. Tikrai nepatikėsiu. Na, sakau, čia neįtikėtina. Geras. Super. Tai žodžiu, viskas klostosi puikiai. Jo. Svarbiausia apsisupti save visokiam activities. Na, ir jo. O tada grįžkim į pradžią. Ar nebuvo baisu išvažiuoti? Ir ar nebuvo sunku pradžioj? Išvažiuoti, kad sunku buvo... Nesakyčiau, bet buvo važiuojant kaip į nežinomybę. Nežinojau, ko tikėtis. Ar tikrai ten taip yra pagal visas tas istorijos, ką studentai pasakoja, ką rašo svetainės jų. Nežinojau, ko tikėtis. Gal ta nežinomybė buvo tokia labiau. Taip. Bet nuvažiavau ten. Patarimas iš karto, jeigu važiuojat studijuot Olandijoje, Rotterdam Business School, būtinai važiuokit, būtinai bandykit gauti vietą bendrabutį. Kadangi ten yra labai pigu ir ten automatiškai visi žmonės yra iš to pačio universiteto. Ir iš karto automatiškai draugų susirandi ir sakau, ir smagu. Tai tavo atveju tu gavai bendrabutį, taip? Jo, aš gavau bendrabutį, iš karto nuvažiavau ten. Pasitiko žmonės, kadangi mes turėjom grupę ir buvom jau susirašę, iš karto net nesipakavau daiktų, mečiau į šoną, jo, susipažinom su visais, visi žmonės draugiški, kadangi situacija tokia yra, kad visi važiuoja į
naują šalį. Visiems nežinomybė. Visiems nežinomybė. Ir taip. Automatiškai visi ieško draugų. Taip, taip, taip. Jo. Tai tas ir yra geriausia dalis, nes daug kas svarsto, kad oi, ar aš pritapsiu, ar taip toliau, taip toliau. Bet čia visiems ta pati situacija ir visi ieško draugų ir visi ieško su kuo laikas smagiai praleisti. Jo. Supratau. Bet jo, pradžiai, aišku, kas buvo sunku, galbūt anglų kalbos tas barjeras, kadangi aš žinau, kad daug žmonių turi tą buitinę kalbą. Taip. Nu, šiek tiek saulės. Bet yra, kai studijuoju, automatiškai yra terminologija. Taip. Bet kas sėkmingiausia, kad praktiškai esi priverstas. Priverstas tą išmokti anglų kalbą. Nesakau, kad yra lengva. Kaip kam. Turiu meni, galbūt ir jo, galbūt kitiem lengviau su kalbom, kitiem su matematika, jo, kitiem va, su būtent. Fizika. Jo, būtent. Bet sakau, kiek pažįstu, tai visi prasilaužė. Ir visi dabar laisvai kalba angliškai. Tai kokį patarimą galėtum skirti besiruošiantiems važiuoti, galbūt tiesiog turintiems tokią mintį, bet nedrįstantiems. Aha. Jo. Matai, daug kas tą anglų kalbą sako, kad čia vienas tas kaip minusas yra, kad oi, turi persilaužti, ar turi gerai kalbėti angliškai. Bet aš važiavau būtent, kad pagerinčiau savo anglų kalbos žinias, kadangi kalbi kiekvieną dieną, draugai tarptautiniai, apsisupi įvairiai žmonėm ir taip. Tiesiog esi priverstas kalbėti. Tai po to jau tas automatizmas jau nebūna, kad pradžiai viską galvoji lietuviškai, tada verti į anglų kalbą ir tada jau šneki. Tada jau jo, po kelių mėnesių jau prasideda tas, kad jau laisvai pradedi ir jau jo. Tai svarbiausia kalbėti ir suprasti, kad kitos išeities nebus, nes būsi apsuptas angliškai kalbančių žmonių. Jo, ir būtinai kiti, ką daro, tai ir čia turiu minį, daug tautybių taip daro. Atvažiuoja, nežinau, koks vaikinas iš Rumunijos ir apsisupa visais savo draugais rumunais. Bulgarijos, bulgarais, lietuviais. Taip, ir automatiškai nei tu sužinai apie naujas kultūras, nei tu dalinies kažko, nei kokios naujos idėjos, nei anglų kalba. Aišku, yra smagu, aš nesakau, kad aš nesusimatau su savo lietuviais draugais, bet patarimas būtų apsisukti, jo, kuo tarptautiškesniais. Ja. Ir integruotis. Jo, nes po to žymiai lengviau bus jums. Gerai, tai patarimas. Jau gyveni Nyderlanduose ilgiau nei metus. Ir kas toje šalyje tau patinka labiausiai? Ko šiek tiek trūksta? Nežinau, trumpai drūtai galbūt. Ko labiausiai trūksta? Gal, nežinau, lietuviško maisto. Lietuviško maisto. Nesu aš ten labai didelis vaikas. Aha. Lietuviško maisto, bet kartais jo, pasilgai. Pasilgai, o ko nieko nekeičiau. Ir kas labai patinka? Aš nežinau, gal ta dviračių kultūra man labai prie širdies. Aha. Kad nors ir šalta kartais ir tas vėjas pučia, sunku paminti, praktiškai vietoj mini, bet jo. Tai tas ir yra smagumas, kad žinai, važiuoji tuo pačiu metu ir toks kaip ir sportas, greitai viską pasieki ir turiu minį, visi tai daro. Tai tas gal ir yra smagu. Jo, prie šito ir aš pridėčiau, kad tikrai labai keista ir faina, kad visi tai daro, kiek tenka matyti. Va būtent. Ir tiek iš nuotraukų, kad ir jauni, ir seni, visi. Ir pas mus jau integruojasi biškiai. Ne tiek daug, bet jo, po truputį. Gerai, o kaip apibūdintum savo pasikeitusi požiūrį į gyvenimą? Kas pasikeitė
labiausiai? Labiausiai, kas pasikeitė, tai nežinau, galbūt pasaulėžiūra, požiūris, apskritai pradėjau plačiau mąstyti, kad ne viskas apsiriboja ties Lietuva, ties Olandija, kad tos ribos. Mhm. Taip labiau globaliau pradėjau mąstyti, kad viskas yra įmanoma ir kad tiek daug galimybių, tik tai turi įdėti laiko, pastangų ir darbo ir gali, sakau, ir darbo galimybės yra įvairiausios ir savanoriauti gali ir įvairiuose šalyse ir, sakau, gal tas požiūris labiau prasiplėtė, nes, pavyzdžiui, kas jokingiausia irgi, kai, pavyzdžiui, atvažiavau į Olandiją ir visi susipažįstam ir aš klausiu savo klasioko, Olando, sakau, nu, tai papasakok, tai kaip sumastei čia studijuoti Rotten Business School. Ir jis man sako, kad ai, čia aš baigiau mokyklą, būdamas 16-17, nes jie Olandai anksčiau baigė, truputį, 17-16 kažkur, taip. Kiti 18. Jo, tai sako, aš tada nusprendžiau, kad aš noriu truputį atrasti save, tai aš pasiėmiau metus laiko, nu, gap year, pertrauką. Tada aš sumašiau išvykti į Aziją, ten su backpacku pakeliauti, tada iš Azijos į Indoneziją, iš Indonezijos į Australiją, Australijoje truputį padirbau, pamačiau, grįžau atgal į Olandiją. Na ir tada sumašiau, kad čia noriu gauti verslo tą diplomą. Kaip tu, Andriu? Na, aš ir jiem ir sakau, na, aš nežinau, aš baigiau gimnaziją ir atvažiavau aš. Tai sakau, ta pasaulėžiūra tokia yra, kad mes būnam, kad truputį apsiribojam save limitais tokiais. O ten, sakau, normalu, turiu minį, plačiai mąstyti, nes pas mumis čia, jeigu kažkas pasimtų gap yra, tai visi galvojo, tai ką jis veiks per tuos metus? Ką jis čia per tuos metus veiks, ką jis gyvenime žada veikti, jeigu taip, nestudijuoja. Taip. Pas mumis labiau tokia mada yra. O ten ausieniai viskas priimtina ir, sakau, plačiau žmonės kaip mes. Tai gal tas ir yra, kad išvystė. Tiesiog... O čia dar tik antri metai, tai aš labai žiūriu į ateitį. Padarysim lygiai tokį patį interviu su Andrium po dar 2 metų ir tada paklausim lygiai tos pačius klausimus. Nu va, ir žiūrėsim, pačiam įdomu. Jo, būtinai. Gerai, tai tada papasakok apie studentišką gyvenimą Rotterdame. Kiek girdėjom, yra kažkokie vakarėliai valtyse. Ar teko sudalyvauti, ar jie egzistuoja, ar ne? Ar čia tik mitas? Ar tai tik mitas? Ne. Sugriauk arba patvirtink. Iš tikrųjų patvirtinu tą mitą. Baltija, jeigu nuo širdžiai nesu aš tūsinės partinės, bet laive esu. 2 kartus. Aha. 2 kartus laive esu. Turėjom vakarėlį. Ir, sakau, buvo žiauriai smagu ir labai daug studentų, 500 studentų buvo laive, boat party skaitęs. Ir, sakau, ir tas laivas 2 aukštų buvo ir turėjom ir didžėjų, ir turėjom lauko terasą, kur priklauso nuo ko, turėjom jį priklauso su kuo važiuoji, su draugais, ten susirandė draugų, vyko viskas. Ant vakaro, 8 vakare, tai galėjai matyti ir Rotterdamo visus pastatus, dangoraižius, tiltus, viskas apšviesta, gražu buvo, geros emocijos, sakau, viskas kietai, jo, vyksta iš tikrųjų tokie dalykai Olandijoje. Gerai, o kaip gyvenimas ne tik kaip studentui Rotterdame, bet kaip eiliniam gyventojui? Tai yra antras pagal dydį Olandijos miestas. Taip. Tai koks gyvenimas ten? Koks buvo pirmas įspūdis, kai nuvažiavai, kai pamatėjai ir supratai, kad dabar tu gyvensi čia? Mhm. Aš kaip esu augęs ir gimęs Šilutėj. Šilutė. Tai man buvo kažkas vau atvažiuoti į didelį miestą, kur Šilutėj 20 tūkstančių, o ten yra
miesto centre, kur vienas milijonas jo, žmonių. Tai man buvo kažkas wow. Visi tie dangoraičiai, viskas, jaučiaus kaip Amerikoje. Jo, žinok, tikrai nejokauju, nes Amsterdame nepamatysi to, nepamatysi Hagoj, tik tai Rotterdame. Labai modernu, inovatyvu, tai sakau, mane tas labai nustebino. O bendrai, gyvenant dabar, ar jauti, kad Rotterdamas yra tas miestas, kuriam norėtum pasilikti ir baigę studijas, ar norėtum vis dėlto ateityje pakeisti gyvenimo vietą? Dėl to klausimo tiksliai negaliu atsakyti. Labai dabar man patinka, turiu vienį studijuoti Olandijoje, pati Olandija, Rotterdamas, viskas jėga. Bet dar liko keliari metai, kur keliausiu, kur važiuosiu praktiką atlikti, kur važiuosiu studijuoti irgi vieną semestrą užsienį. Tai aš prisibijau dar kažką sakyti. Na, sakau, kol kas tai labai smagu. Kol kas prioritetas numeris vienas Olandija. Gerai. Šitą klausimą taip pat paklausim ketvirto kurso pabaigoj, kada klausim ir kitų, ir tada sužinosim. Nu, žiūrėsim, įdomu. Čia galėtume serijas padaryti. Tai žinoma, žinoma. Gerai. Na ir baigim su tokiu gražiu klausimu ir tavo minėtu, kad studijos business, Rotterdam Business School buvo vienas geriausių tau galėjusių nutikti dalykų, taip? Jo, geriausias sprendimas gyvenime praktiškai. Na ir papasakok, ar tikrai nuoširdžiai džiaugiesi ir neįsivaizduoji savęs kitoje vietoje? Mhm. Iš tikrųjų, tai yra vienas geriausių mano sprendimų gyvenime, kadangi, nežinau, jeigu nestudijuočiau dabar užsienį, kažin ar būčiau tokia pati asmenybė, koks esu dabar, turėčiau tokį nuostabų darbą, tiek daug keliaučiau, tiek turėčiau daug draugų aplink pasaulį. Taip mąstyčiau plačiai ir tiesiog būčiau, kur dabar esu. Labai abejoju. Tai dėl to esu labai dėkingas ir labai patenkintas savo sprendimu. Studijuoti Olandijoje Rotterdam Business School. Super! Labai gražus ir nuoširdus atsakymas. Na ir pats paskutinis. Nu, yeah. Tai tiesiog nuoširdus patarimai. Gal dabartiniams moksleiviams, ką jiems reiktų daryti ir norint pradėti studijuoti užsienį. Tai visų pirmas patarimas, nepasilikit nieko paskutiniai minutiai. Jeigu esate 10 klasėje, domėkite studijų užsienį. Jeigu esate 11 klasėje, domėkite studijų užsienį. Kad ir 12 klasėje ir to laiko nelabai liko. Irgi, domėkitės studijų užsienį. Kuo daugiau investuosi laiko ir kuo daugiau domėsis, tuo pamatysi, jo, daugiau kur nori save atrasti, kokioji šaly. Kitiems galbūt bus Olandija, kitiems Danija, kitiems Anglija. Man asmeniškai buvo Olandija ir aš esu labai patenkintas. Kultūra, žmonėm, aplinka. Tai patarimas numeris vienas būtų domėtis, o patarimas numeris du būtų, kad neleiskite baimėm užimti. Ir nebijokit, ir turėjomenį nebijokit dėl kalbos ar dėl to, kad kažkas galėtų nepasisekti. Pabandykit, jeigu nepatiks, bent jau būsit pabandę, o po to nesigailėsit. Tai va, tai kitas patarimas būtų. Super patarimai, o mes su Andrium baigiam sulyti. Jo, aš jau esu pratęs, man tai čia nieko. Vienas pratęs, kitas mažiau. Jo. Gerai, tada ačiū labai už interviu, už tiek daug atsakymų. Ir kaip susitarėm, darysim tada tokį patį po 2 metų ketvirto kurso pabaigoje. Jo.